Pardavimo nemačiau. Užsimojimą. Dirba, lėšas, alkūnė, petys, visas kūnas. Tai yra, mes neįsimojam iki tokio atstumo ir galvom tik su kardu. Mūsų judesiai turėtų būti pakankamai kompaktiškai, tai yra riešo atsitraukimas ir pats smūgis. Riešas ir kūnas sukas. Mes paleidžiam ją, nestabdom. Stabdomieji smūgiai yra, kad mes atmušinėjam, tokiu būdu darom daugybinius, tokius silpnesnius smūgius. O dabar mes paleidžiam paprasčiausiai. Pats paleidimas smūgio, paleisdami mes nekeliaujam iki šičia. Paleisdami po kontakto sukasi riešas ir traukiasi arčiau prie dubens, kad mes galėtume vėl atsiųsti kitą, kad nereikėtų mums gražinti save iš tolimos padėties. Ir dabar... Tai vėlgi spaudimas ranka, prisitraukimas, kita ranka, vėlgi mūsų stipriau ranka visada laiko lazdą, ar jinai ta ranka būtų, ar ta kita ranka, kaulų spaudžiu, liečiu lazdą ir paimu už tricepsą, tada alkūnę tos rankos leidžiu į apačią, šitą irgi į apačią ir suteikiu šiek tiek malonumo žmogui, kurio kaip ir nesimato iš išorės. Kaip jūs jį pasitreniruoja tą veiksmą, esmė ta, kad paprastai kai pasiima, dažniausiai pas visus noras yra trenkti. Tai už tai, kai aš spaudžiuosi, aš slėpiuosi už šito peties, nes šitoj padėty jau smūgis nebus toksai makautuojantis ar stiprus, kad jisai mane ten iškirs vieną ar dviejų smūgis. Dažniausiai, kai dar paspaudi, tai dar būna 2-3 nevilties tokio bakstelėjimo ir skausmas vis tiek nugali paprastai. Nes skausmas nepralaimė intenciją. Galėjau suprasti tokį didelį. No, čia. Ten tai jis įdengiai nuo mano rungos. Ne, pirmą pritravo, nes jis ilgai taikėsi. Jis turi atleisti, sako. Ne, čia pirmą pritravo. Va. Na, teik, dar, suprasim, man patik. Viską reikia. Principas yra būtent šiuo atveju treniruojamas iš šono. Vėlgi, kai mes atliekame judesį perdūrimą tarp pažasties ir kūno, vėlgi, nesistengime labai tiksliai durti. Praktinėje situacijoje paprastai tas tikslumas mums atima laiko. Kai mes durim, nėra blogai, kad mes šonkolį kampu užkliudom. Tai nieko neatsitiks ten ant šonkolį. Tiksliai. Ne, neturėtų. Kitas padėtis, mes taip pat per savo pažastį perėjame tą lazdą. Kad būtent daug susverta šitą vietą, mes užmetinėjom jau ranką čia, prie pat ir užkabinam. Nesąmonė, tai nėra. Ir riešo pagalba, kontroliuojant spaudimą. Užmetę, jeigu nepasisekė veiksmas, užmetę už savo kūnės, nes perspaut gali va ranką perspaudžiant, mes darom kitą poveikį. Principe poveikis tas pats, kaip tai išoriškai, tai kitas veiksmas. Bėdas dar. Šitą viešą dar iš tas
tai jo, tai žinom būtent buvo. Pavyzdžiui, kai būna žmogus rankas, na, susinėti, susidulavęs. Jo, kai tas yra, kad nekštelpa šitoje vietoje, ir tą patį galėtų pasidaryti. Pas mane daugiau nėra buvėjos. Iš tų vietoje. Kad jie nerūpi, tai čia kelių problemų. Ūkio nėra, smūkio nėra. Vaikystės sunkiai ir panašiai. Jei problema yra ir tau neužtenka ūkio, tada šitos rankos pagalba užtenki šitą ranką. Tik nespaus dabar, gerai? Va šitą ranką, tau reikia šitą problemą, čia buvo viskas gerai. Tau yra problema. Man yra, man yra. Jo klaus, kad galima. Jo. Vietą pasiūnėm. Ir paleidžiam kažkodėl. Kodėl suprasit patys? Kad neturėtum pagimti. Žiūrėk. Ne, ne. Neskubėk va. Šitą pasiėmėm, aš tą pasiūvau, o jau visau pikto, kad mažą čia pasiėmėm. Perspaudžiu ir nusivežiu. Žmogų paprastai kontroliuojam iš kakų, už tai bazinės veiksmas, va, prispaudėm, paspaudėm spraudinį ir pasidėjom. Aš spaudžiu vieną, kitą panašiai užspaudė. Vieni. Jo. Spaudė. Ir paprastai jie apsijungia raumenys, nes mūsų tikslas ne pats kelias raumenys.
Tas raumeninkas pagrindinis, nuo kurio priklauso daugelis smūgių. Bum, bus spaudėjai. Taip, paskui po šios padėties galite iš karto peržiūrėti šitą ir įsitempimo. Sakysime, šitos rankos. Užsidengiau, lazda per tricepsą smūgėvau, perėmiau ir spaudžiau ranką. Arba čia persijimu tada ir konvojuoju. Du atvejai yra to. Esmė, ne, yra, pavyzdžiui, kaip aš ją pagaunu šitoj vietoj, va, tasai eina, sakykim, ja, šitoj, tai, tai yra du variantai, tai yra arba per va, kaulas į kaulą eina šitoj vietoj, va, arba sąnarį, va, išlenki, va, šitoj vietoj. Nu, bet mano atveju turėjau lenkį, nes aš... Jo, ir aš, pavyzdžiui, šitoj vietoj galiu va, greutis, ir tada paskui jau pereiti visų šitų žodžių. Va, kaip tu klausi dėl kontroliavimo žmogaus. Pasiėmiau ir jau galiu, sakykime, jeigu reikia, aš jį dar galiu va, griauti vieną pusę, griauti kitą pusę, pasiguldyti šitoje vietoje. Ir va, tas va būtent riešo, tas pasirinko klasikinės kaimynų riešo. O, tai traukinės riešo. Taip, aš galiu, kaip jau galiu, jau kaip noriu šitoje vietoje. Iš tai čia sakiausia, ta principą, arba praaiškimas, arba tada svertų pagalba sąnario lūžimas. Man šitą išlaikyti ir spaudimas šitą raizdą. Ir šitą randą spaudį žmogus. Ką planetį? Koks atstumas? Tik tai va tame, kad va, ir šitoje, o va dabar šitoje, iš tikrųjų ištraukštą viską lazdą, tai yra va tiek. Užkabinti. Nebūtinai ranką dėti čia, nes šiuo atveju tai yra va, tavo šita, čia arti gaunasi, o čia va svertas, o šitoje vietoje gaunasi svertas principas. Čia jau užimtų. Aš niekur nežinau, kuo svarbiausia, kad jis nepabėgtų iš šios vietos ir tas ir tas variantas, matai, arba tu jį lauži taip, arba jeigu čia, tada taip lauži. Aš man atveju galiu laužyti, nes aš galiu tiesiog nepasitikėti. Ne, čia yra toks dalykas, kaip tu pagausi, gal jis išties ranką, tada tu iš... Jeigu jisai trauks ranką, tada tu jį užlauši. Tai jau, svarbiausia, kad nepabėgtų jisai. Ir šitą va. Yra, va. Yra, va. O, pagauni, ja, va. A, nu čia jau tai. Jo, nu čia gaunasi, va, šitą atveju. Aš dar dėl kontroliavimų, kad nereikėtų persiimti elementas lėgų, tai aš pakomėsiu, nusižuvo tokių, padariau šitą, jis užlenki ranką, kaip pavyzdys. Užlenta ranka duoda tai, kad mes užsisukam šonu ir pasiliekam su ta užlenta ranka. Mes pasiėmę ranką, galim pilnai vedžiotis jį ir kontroliuoti. Jei jie mažai skausmo, mes galim jį padidinti su viena ar kita atrama jo. Va tokiu būdu ir tu praktiškai turi va, vieną ranką švariai laisvą ir jisai nemanau, kad išsilaisvinės labai stipriai. Nes va pažastį suspaudė ir va, ir ta žemyn, kaip ir stebukladaris pasijunti. Koks aš kietas. O. Taip, kad išmok tos bairius, tai turi kiekvieną bairį šlifuot po į dieną po. Jo, reikia tos bairius išlifuot, o paskui pradėti juos jungti į sistemą, taip. Tai yra, kad jeigu eina taip, aš darau taip, jeigu tas žmogus eina taip, aš darau taip. O jeigu taip, tai tada taip. Čia nebus taip, kad atėjau į dvi pamokas ir aš jau dabar esu... Jūsų, jei būtų, tai jau 10 minutų senai.